Taigi, Vaidai, kas šiandieną leido sugrįžti į tas rungtynes, pasakyčiau, blogo jų startą? Nu, greičiausiai gynybai. Gynybai susiskaičiavom, pradžiai viškai buvom pasimetę, po to atsiskaičiavom žmonės. Ir, nu, ir pergalė, kaip matom, mažai įmetė pagrindinis turbūt ir vaistas ir buvo prieš jos gynybą. O po patirto pralaimėjimo Vilniuje kažką keitėte savo žaidime? Nu, mes išanalizavom, kad jie praktiškai daro vieną derinį ir tą patį prieš mūsų aktyvę gynybę. Ir kaip matom, pavyko, išsprendėm tą problemą, ką jie ten apsikeičia, kaip priešnodį suradom. Galima teikti, jog tas priešnodis būtent ir neutralizavo varžovų komandos lyderį Valdą Drabavičių? Nu, kaip čia sakant apie tą Drabavičių, tai... Realiai neleisk užbėgti šviesai ir praktiškai Drabavičius ir nesusimeta nieko, nes zonoj, nu, mūsų komandos žaidėjas Urbanas puikiai tvarkėsi, kaip matome.